Žalgiriu, tiek su Vilniaus rytu. Labai solidžiai sužaidė pirmuosius kelinukus, po kurių pirmavo čia Šiauliuose. Dabar Ignas Brazdeikis pasirūpina tuo, kad Žalgiris pirmautų sužaidus kiek daugiau negu minutė. Klimavičius buvęs legendinis Šiaulių klubo direktorius. Ir Brazdeikis pataiko, neišmušė Igno. Stengiasi nuolat atakuoti generolo situacijose Kupšą, kas nelabai pavyksta. Ir čia Kupšo išmuštas kamuolys iš rankų. Be pražangos apsigina žalgiriečiai Arnas Gutkevičius ir karštų peiliu per sviestą. Šį kartą gal mes marškinius. Gutkevičius atgal Silvenui Francisko, šio metimas iš toli. Skaniai. Dabar matom, kur slypi pagrindinė to priežastis. Šuolis tikrai stulbinantis. Pakeitė gynybos temą, šiauliečių mane stepautų dabar gynėsi. Į dešinės ir vienis metimas kairė. Ir... Romančenka perima biručio priežiūrą, dabar atsikeičia gynybaisiais šiauliečiai. Labai daug judėjimo gynyboje, bet galiausiai Dovydas Giedraitis lieka laisvas. Užmina tritaškio liniją. Mandas su dideliu emociniu užsivedimu. Taip, ir matome, Urbanas leidžia viską savo legionieriams. Gražiai juda kamuolys ir Brazdeikio taškai. Kertas. Zekavičius labai pagyvino žaidimą. Žalgirio vyrkas, Birutis taškai. Ir pražanga Laurynas Birutis. Vietoj Kupšo Abdula Achmedas. Taip pagyvino žaidimą. Kaip paima kamuolį, lyg būtų įžaidėjęs ir žaidžia pikinrolą. Ne, jau čia siautėjimas. Vienas prieš visų varžovų gynybą. Brazdeikis laisvas. Opa. Brazdeikis. Ir Butkevičius dirba su Buchananu, Žalgirio gynybos specialistas. Koks sunkos medimas, Francisco. Blokuoja Stankevičių, greita kontrataka, Francisco labai greitas. Ir su jo ir darbuojasi Arnas Butkevičius, kasgi daugiau. Menekas baudos aikštelėje, prieidį Meneką. Ar Dunstonas, čia Volinsko reidas ir vėl taškų nėra. Dunstonas pusė galvo, žemesnis už Kupšą, žaibiška kontrataka. Ruošia porą gėtimų Žydrūnas Urbanas, Tauras Jogėla ir Ričelas. Kiek atsistumė varžovą ir pasižymė taškais. Kontaktas stiprus labai. Sakyčius pradeda paskutinį kelinuką būdamas aikštėje. Taip, ir sutrikęs buvo pirmoje mačo pusėje, gavo 4 minutės. Birutiškas metimas. Oi, Marius Valinskis. Viską padarė gerai, tačiau atrodo, kad nuslydo kamuolys jam nuo rankos. Lukas Lekavičius rodo, kaip tai daroma. Lekavičius prieš Abdulą Achmedą, atgal Smailagičiui. Smailagičius Birutis iš viršaus. Iškišo kamuolį Birutį, bet kuo toliau, tuo daugiau. Klausimų kelia tokie epizodai. O Alenas Smailagičius atsidaro mėgstamiausių frazių. Francisco, kaip jūrkas. Oi, kokia graži ataka, Francisco, kokia nuostabi kūryba. Ir Francisco lieka savo 6 rezultatyvų perdavimą šiandieną. Perdavimas, greita kontrataka. Aišku, nieko naujo, vienas žaidžia Buchananas. Stankevičius bando prasižengti arbitrai, žaidimą fiksuoja Smailagičius. Butkevičius paslėptas perdavimas.